Labai diena. Šiandien mes turim labai gerą progą įrašyti šitą video, pasidalinti su jumis tam tikrą informaciją. Visiems, kas mane jau pažįsta, šilčiausiai linkėjimai. Kas mato mane pirmą kartą, aš esu Aleksej Traškin, aš esu Lazy House įkūrėjas ir dabartinės vadovas. Ir šiandien mes pasidalinsim su jumis vieną ganėtinai svarbią naujieną mums. Mes gavom apdovanojimą, tai yra pirmas viešasis pripažinimas mūsų kompanijos, tai yra Requisite LT skelbiamas konkursas Top įmonė 2019 ir mes džiaugiamės, kad viena iš top įmonių yra būtent mūsų kompanija. Šį video mes nusprendėm įrašyti todėl, kad tai sutapo su labai gražia data, tai yra su mūsų kompanijos 4 metų gimtadieniu. Ir žinoma, tai yra, kažkas gali pasakyti, kad yra daug, kažkas gali pasakyti, kad tai yra mažai, bet tai bet kokia atvira reikšmingas laiko tarpas, per kurį jau daug kas yra nuveikta, daug kas pradėta, bet dar yra procese. Per tą laiką augo ne tik įmonės rezultatai, ne tik finansiniai rezultatai, iš tikrųjų paaugo ir mūsų kolektyvas. Dabar mes esam jau 6-ėse. Galbūt kažkam tai nėra didelis skaičius, bet kaip bebūtų, tai yra didžiausias kolektyvas specializuoto robotinėje kompanija Lietuvoje. Antras dalykas, kurį labai svarbu paminėti, tai kad mes tapom labai rimtų kompanijų, pasaulinių kompanijų, oficialiais atstovais Lietuvoje, tai yra mums patikima yra ne tik pardavinėti ir atstovauti jų prekinius ženklus, bet ir atlikti autorizuotą servisą. Ir trečias labai svarbus momentas, kad prasiplėtė mūsų produktų paletę. Sakykime taip, iš namų vidaus mes išėjom į išorę. Tai yra, pas mus atsirado robotai, kurie dirba ne tik viduje, bet šiuo metu dirba ir lauke. Tai yra robotai vėjapjovės. Ir šiai dienai Lazy House Robotics yra viena iš lyderiaujančių kompanijų pagal robotų vėjapjovių pardavimą ir instaliacijas Lietuvoje. Kaip ir kiekviename versle, sunkumų greičiausiai nepavyksta niekada išvengti niekam, bet tie sunkumai niekada nebuvo kažkokie, tai apie kuriuos vertėtų atskirai kalbėti. Aš galbūt pasakyčiau, kad sunkiausia buvo pradėti. Kažkada pradėti su robotais, namų robotais Lietuvoje, kai tai buvo visiškai nišinis produktas, ko jau negalima pasakyti dabar, nors jisai vis dar yra nišinis, bet tikrai tendencija stebėm visai kitokias, negu buvo prieš tos pačius 4 metus. Na ir labai dažnai girdimas klausimas, kas visgi lėmė įmonės augimą. Tai galima būtų daug diskutuoti ir netgi spekuliuoti šito klausimu, tačiau visų pirma aš norėčiau padėkoti mūsų įmonės klientams. Nes būtent jūs, mėly klientai, ir prisidėjote labiausiai prie mūsų įmonės augimo. Būtent tai, kad jums patiko tai, ką mes darom, tai, kad jūs rekomendavot mūsų verslą savo šeimos nariams, savo draugams, savo pažįstamiams. Būtent tai lėmė tai, kad mes galėjome augti, tai, kad mes galėjome progresuoti, tai, kad mes galėjome dalinti su jumis savo patirtimi ir lygiai taip pat jūs galėjote dalinti su mumis būtent praktinę patirtimį, kurios galbūt mes nematom sėdint ofise, o jūs tikrai galite mums papasakoti iš savo gyvenimą. Na ir greičiausiai labai svarbu, kągi kompanija kažką pasiekusi planuoja daryti toliau. Visų pirma, mes niekur neplanuojam pabėgti nuo to, ką jau darom dabar. Mes norim dar labiau gilintis į robotinius sprendimus namams, ne tik vieni robotinius, taip pat ir išmanius sprendimus namams, nes išmanumas supo jau mūsų visur ir mes nuo jo ne tik nepabėgsim, o jisai tikrai ženkliai pagerina mūsų gyvenimo kokybę, jisai padeda taupyti laiką ir ką mes labiausiai fokusuosimės, manyčiau, tai būtent visus sprendimus, kurie padeda taupyti laiką, nes laikas šiai dienai ir šiame pasaulyje yra didžiausia vertybė. Ir ką norėčiau pasakyti pabaigai? Dar kartelį noriu padėkoti jums, mūsų mėly klientai. Taip pat noriu padėkoti visai mūsų šauniai komandai, nes visi kartu mes tai padarėme, pasiekėme ir tikrai norėčiau palinkėti, kad šis apdovanojimas, šis pripažinimas taptų tik tais pirmuoju visoje eilėje
sekančių pripažinimų ir apdovanojimų. Ačiū Jums ir pasimatysime.